Labas vakaras. Kviečiame jūs žiūrėti antradienio net naujienų tarnybos parengtų žinių. Premjeru tapė Saulius Skvernelis dėl posto ir karjeros šeimos neaukos. Valdžios keičiasi, o skandalai globos įstaigose tęsiasi. Pačiame Kauno centre vos ne ant galvų nuvirto jau seniai žmonės gazdinusi tvora. Miesto valdžia apsimeta esanti niekuo dėta. Kaune vėl aptiktas sprogmuo. Namo, kuriame gyvena kelio šeimos savininkas, jį rado palėpėje. Seimas pritarė Sauliaus Skvernelio kandidatūrai premjero pareigoms. Būsimasis ministras pirmininkas tvirtina, kad dirbs savarankiškai ir pagrindinį dėmesį skirs kovai su skurdu. Tačiau opozicinės partijos Skvernelio kalbose ne tik pasigenda konkretumo, bet ir baiminasi, kad premjeras taps partijos marionete. Prisiekiau valstybei 3 kartus. Kaip policininkas, kai kas bando vardinti kelių policininkas šaipytis, bet aš didžiuojuosi tą profesiją ir apskritai, kad buvo policininkas. Kaip ministras ir 3 kartą kaip Seimo narys. Ir visą laiką prisiekiu Lietuvos Respublikai. Ir to šventai laikiausi. Ir manau, ir elgsiuosi visada taip, kad už jokį postą šeimos neparduosiu. Tai mano atsakymas. Bet priesaiką vykdysiu. Taip į Seimo narį Eugenijaus Gentvilo kritiką dėl šeimos vertybių ir priesaikos laikymuose atsakė Saulius Skvernelis. Po šios kalbos kandidatas į premjerus gavo parlamento palaiminimą. Politiką palaikė 90 Seimo narių, prieš balsavo 4, 33 parlamentarai susilaikė. Pirmasis naujo premjero darbas – suformuoti savo vyriausybę. Iššūkį suformuoti ir komandą, politinio pasitikėjimo komandą. Vienas iš svarbiausių dalykų, kas ir šios savaitės Seimo plenariniam posėdy bus, tai yra valstybės biudžetas. Sprendimai reikalingi dėl darbo kodekso, socialinio modelio, tai tiesiog nebus kada atsikvėpti nuo pat pirmos dienos. Ministro pirmininko kandidatūros nepalaikė tik 2 opozicinės partijos – konservatoriai ir liberalai. Į valdančiąją daugumą nepatenkantys tvarkiečiai Lenkų rinkimų akcija bei mišri Seimo narių grupė nusprendė palaikyti valstiečių kandidatą. Labiausiai liberalų ir konservatorių lyderiai piktinosi nekonkrečiais būsimo premjero pažadais ir priklausomybę nuo partijos lyderio Ramūno Karbauskio. Bijau, kad bus diktatas, gali būti diktatas iš Seimo daugumos realizuoti tuos pačius antiliberaliausius, sakysime, dalykus. Didysis nuogastavimas yra tai, kad premjeras, brėždamas kryptį Lietuvos kryptį, iš principo jisai pirmiausia turi kalbėti apie politinę atsakomybę ir pagrindinius politinius darbus, kuriuos jisai nori nuveikti. Tokių dalykų mes negirdėjome. Mes matome, kad už jį kalba jo frakcijos kolegos, frakcijos seniūnas, jį pataiso, jį pamoko, jį tam tikrą prasme veda. Ir tai iš tikrųjų kelia didelį nerimą. Skvernelis vis dar neatskleidžia tikrųjų kandidatų į ministrus pavardžių. Premjeras skiria prezidentas Seimo pritarimu. Ministras pirmininkas per 15 dienų nuo jo paskirimo privalo pristatyti Seimui prezidento patvirtintą vyriausybę bei pateikti jos programą. Vyriausybė gauna įgaliojimus veikti tik tada, kai Seimas pritaria jos planams. Sauliaus Skvernelio būsimos vyriausybės rikiuotėje netikėti pokyčiai. Stasys Jakeliūnas nebebus teikiamas į finansų ministro postą. Žinomiausias valstiečių žaliųjų sąjungos ekonomistas užims Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininko kėdę. Prieš savaitę Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininku buvo patvirtintas valstiečių žaliųjų atstovas Viktoras Rinkevičius, tačiau valstiečiai apsigalvojo ir nusprendė pirmininką perrinkti, šias pareigas atiduodant Stasiui Jakeliūnui, kuris nuo pat rinkimų kampanijos pradžios buvo minimas kaip pagrindinis ir vienintelis kandidatas į finansų ministrus. Saulius Skvernelis tokia rokirote tikisi sustiprinti Seimą. Mes tikrai susidūrėme su didžiuliu iššūkiu Seime, kalbant apie biudžeto ir finansų komiteto pirmininką. Ir pozicija ypatingai svarbi, tą parodė šitos porą savaičių, kalbant jau dalykinės klausimais. Ir, tai yra tam tikras ir mano galbūt auka Seimui. Pats Jakeliūnas tvirtina, jog yra patenkintas tokiu bendražygių sprendimu. Nors Seimo narys net 2 metus buvo asmeninis Algirdo Butkevičiaus patarėjas finansiniais klausimais, parlamentaras tiki, jog daugiau gali nuveikti Seime.
Man darbas tiek Seime, tiek ministerijoje yra tolygus ir vienodai svarbus. Ir netgi sakyčiau, kad parlamentinė priežiūra pagal mano patirtį yra labai ir netgi labiau priimtina, bet suprantama, jie galėjo rinktis. Neoficialiomis žiniomis potencialaus ministrų kabineto pokyčius galėjo lemti Dalios Grybauskaitės nuomonė. Spėjama, kad Jakeliūno kandidatūra prezidentei netiko. Skvernelis tokius gandus neigė ir tvirtina, jog nebuvo kito pasirinkimo. Jakeliūnas visiems tiko, aš dar kartą pabrėžiu šitą žmogaus kompetenciją, jo ryštą ir kadangi galimybės į Seimo komiteto pirmininkus pasikviesti iš išorės žmonių jokių nėra, tai tik tai Seimo nariai gali būti, o kitas stiprų kandidatą į ministro pozicijas aš manau tikrai jums pateiksiu. Naujo kandidato į finansų ministrus pavardę Skvernelis ketina pasakyti trečiadienį. Politikas patvirtino, jog jau pateikė pasiūlymą buvusiam Lietuvos banko finansinių paslaugų ir rinkų priežiūros departamento direktoriui Viliui Šapokui. Taip pat spėjama, jog finansų ministro kėdė gali būti siūloma konkurencijos tarnybos pirmininkui Šarūnui Keserauskui arba Lietuvos banko valdybos pirmininko pavaduotojui ekonomistui Raimondui Kuodžiui. Vilijampolės socialinės globos namuose trečias skandalas per metus. Įstaigos vadovai tikina, kad situacija labai sudėtinga, matinkamų žmonių norinčių dirbti šį darbą mažai, darbas sunkus ir menkai apmokamas. Nors visų globos įstaigų laukia permainos ir institucinė globa laipsniškai turi pakeisti paslaugos bendruomenėse ar šeiminose, kada tai realiai įvyks sunku pasakyti. Pokyčių laukia ir Vilijampolės socialinės globos namai, tačiau vadovai abejoja, ar pavyks užtikrinti tai, kad įstaiga ateitų tik puikios reputacijos specialistai. Pasak globos namų atstovės, per pusmetį du neblaivus darbo vietoje užtikti darbuotojai buvo ne vienerius metus dirbę įstaigoje ir neturėjo nuobaudų. Tai buvo tikrai ne pirmus metus dirbantys žmonės, bet ir ne 20 metų, kaip turim kai kuriuos darbuotojus. Susideda aplinkybių visuma, manau, kad tai ir darbuotojai, ir aišku, ir sudėtinga klientų grupė, ir visko atsitinka, ir tiesiog to skandalo šleifo gal taip ir neatsikratom, nes pritrūksta kažkokių tai kartais pajėgumų, kartais darbuotojų atsakomybės. Globos namams ypač trūksta darbuotojų vyrų. Vienetai renkasi socialinio darbuotojo ar jo padėjėjo pareigas, kurios sunkios, atsakingos, tačiau menkai apmokamos. Jeigu kalbant apie socialinio darbuotojo padėjėjus, tie, kurie yra kiekvieną dieną šalia globotinių, tam, kad užtikrint pagrindinius poreikius, sakykime, nusiprausti, pavalgyti, apsirengti, tai jų atlyginimas yra minimalus, jie dirba pagal suminę darbo laiko apskaitą, bet jie tikrai negauna didelių atlyginimų. Vilijampolės socialinės globos namai skandalų sukūrė jau metai, kai dėl nepriežiūros čia žuvo per langą iškritęs 11-metis. Vėliau aptikti du neblaivus darbuotojai, pasklido žinios ir apie smurto atvejus. Neoficialiai kalbama, kad tokių skandalingų situacijų apstų ir kitose Lietuvos globos įstaigose, tačiau jos ne visada iškyla į viešumą. Kaune Kalpoko gatvėje aptiktas sprogmuo. Išminuotojai jį išsivežė sunaikinimui. Iš į namą specialiosios tarnybos skuba nebe pirmą kartą. Prieš kelerius metus čia kilus gaisrui dūmuose užtroško moteris. Kalpoko gatvėje esančiame daugiabutyje rastas sprogmuo. Prie namo atskubėjo visos specialiosios tarnybos. Pirminiais duomenimis aptiktas karo laikų artilerijos sviedinys. Jis surado palėpę šeimininkas, nusprendė sutvarkyti patalpą. Sprogmuo buvo nuardytas. Jį išsigabeno Juozo Vitkaus inžinerijos bataliono kariai. Į 13 numeriu pažymėtą dviejų aukštų namą Kalpoko gatvėje pareigūnai skuba nebe pirmą kartą. Prieš 7 metus šiame daugiabutyje kilo gaisras. Išdegė pirmame aukšte esančio buto virtuvė, sutrūko ir išdužo langai. Numalšinė liepsna ugniagesiai aptiko fotelyje sėdinčios, kaip įtariama, dūmais užtroškusios 57 metų moters kūną. Teismas leido areštuoti beveik 20 milijonų eurų bendrovės Vilniaus energija lėšų. Įmonės atstovai tokį sprendimą vadina puolimu ir net grasina dėl to nutraukti vilniečių butų šildymą. Vilniaus energijos atstovai teigia skusę ir šį sprendimą, mat šiuo metu teisme yra ginčiama konkurencijos tarybos jiems paskirta bauda, kurioje apmokėtės ar būtų skirtos areštuotos lėšos. Konkurencijos taryba baudą Vilniaus energijai skyrė pernai gruodį už tai, kad šis susitarė su Estijoje registruota biokuro tiekėja 5 metus tik iš jos pirkti biokurą. Esą taip Vilniaus energija nepasinaudojo galimybę kurą pigiau pirkti iš kitų tiekėjų ir tai galėjo turėti neigiamą poveikį vartotojams. Prokurorai dar 2012-aisiais pradėjo iki teisminį
ikiteisminį tyrimą dėl Vilniaus energijos veiklos, įtarus, kad čia įsigydama kurą, paslaugas ir kitas prekes, sąnaudas įtraukė į šilumos kainą. Rugsėjo pabaigoje atlikus įmonės veiklos auditą kainų komisija paskelbė, kad Vilniaus energija per dviejus metus nepagrįstai gavo daugiau kaip 24 milijonus eurų viršpelnio, kuris turės būti grąžintas šilumos vartotojams. Jau seniai kauniečius ir miesto svečius šiurpinusi tvora, kuri juose buvusio Merkurijaus griuvėsių teritorijoje pačiame Kauno centre, net laikė vėjo gūsių ir nuvirto. Kauno valdžia teritorijos savininkams grasina baudomis, tačiau imtis ko nors daugiau, kad apsaugotų žmonės nuo ant galvų virstančių tvorų, valdininkai neketina. Buvusio legendinio Merkurijaus teritorijoje pradėtos naujos statybos jau kurį laiką sustingia, jose stūkso tik vienišas kranas, nebėra ir apsaugos darbuotojų. O šryt net laikiusi stipraus vėjo, nugriuvo ir apleista statybvietė juos susitvora. Laimė ankstyva rytmetį Daukanto gatvė niekas nėjo, todėl išvengta skaudesnių pasekmių. Pro šalį skubantys praeiviai tik gūščiojo pečiais ir tikino, kad šią teritoriją turėtų pasirūpinti ne tik savininkai, bet ir miesto valdžia. Gal ir turėtų, aišku, tinkamai aptverti, žinoma. Vasarą buvau, tai labai gražu buvo viskas, o dabar aš pati net neįsivaizduoju. Vėjo net laikė. Ai, vėjo net laikė. Aš dabar ir pagalvojau, nejaugi čia jaunimas jau toks drąsus. Bjauru. Negražiai atrodo. Centro seniūnas teigė, kad bet kokie bandymai susisiekti su sklypo savininke bendrovė Homburg Merkurijus buvo bevaisiai. Bankrutuojančiai įmoniai statybos inspekcija yra skyrusi ne vieną baudą už teritorijos nepriežiūrą. Miesto valdžios atstovai naiviai vilėsi, kad bendrovė visgi pati sutvarkys tvorą, o valdininkai jokių realių darbų kol kas neskubės atlikti. Informuojam, jeigu pavyksta savininkus, kad imtųsi skubiai priemonių, arba tai kontroliuojančia institucija, kadangi tai yra statybvietė aptverta, statybos inspekcija. Ar pavyko susisiekti su šios teritorijos savininku? Su savininkais nepavyko susisiekti, yra tik tai autoatsakiklis, jau buvo susisiekta, kaip minėjau, su statybos inspekcija ir dabar laukiu informacijos iš jų, ar jiems pavyko susisiekti su savininkais, kadangi jie jau juos buvo baudę, turi galbūt konkretų asmenį, su kuria reikėtų kalbėtis ir paskui žiūrėsime, kaip daryti toliau. Sovietmečių statytas prekybos centras Merkurijus buvo nugriautas 2009-aisiais, o pradėti statybos darbai užstrigo. Spalį pasigirdo kalbų, kad teritorija domisi naujas pirkėjas, tačiau realių žingsnių kol kas nėra. Jaunieji Lietuvos verslininkai nerimauja dėl savo ateities. Tyrimai rodo, kad naujos įmonės dėl nestabilios politinės situacijos ir lėto ekonomikos augimo atsisako planų kurti naujas darbo vietas bei žada stabdyti naujų produktų kūrimą. Lėtas ekonomikos augimas nepalankė situaciją eksporto rinkoje, mažėjantį vartotojų bazę bei nežinia dėl naujo Seimo sprendimų. Visų šių veiksnių baiminasi Lietuvos startuoliai. Retas iš tų verslininkų, kurie pradėjo savo verslą per pastaruosius dviejus metus, planuoja darbuotojų skaičiaus augimą, planuoja ženklesnį pardavimo apimčių augimą. Yra daug šiandieną nežinomybės ekonomikoje, kaip jinai toliau vystysis, kaip jinai toliau plėtosis. Jau nekalbant apie politiką, pastebėjome tokius faktorius kaip Brexitas, pastebėjome Jungtinių Amerikos valstijų prezidento rinkimus. Tyrėjai taip pat pabrėžia, kad naujos įmonės stengiasi palaikyti kuo mažesnį darbuotojų skaičių. Esą jaunieji verslininkai nuolat jaučia augantį atlyginimų didinimo spaudimą, todėl stengiasi įdarbinti tik aukščiausios kvalifikacijos specialistus. Darbo užmokestis auga ir mes vejamės ir mūsų artimiausius kaimynus pagal vidutinį darbo užmokestį lygį. Tačiau iš kitos pusės verslui tai reiškia didėjančius kaštus. Ir didėjantis kaštai patys iš savęs nėra blogai, jeigu lygiai greičiai auga ir produktyvumas. Tuo tarpu, ką mes pastebime, kad produktyvumas per pastaruosius 4 metus jisai neauga. Ir čia nais ir atsiranda disbalansas. Vidaus vartojimas šiandien yra pagrindinis šalies ūkį į priekį stumintis variklis. Anot ekonomistų, šis vartojimas ir toliau bus svarbus ūkio plėtros veiksnys. Padėtis darbo rinkoje leidžia tikėtis, kad darbo pajamos toliau augs, o tai skatins namų ūkio vartojimą. Apeliacinis teismas atmetė už sukčiavimą nuteisto kraujo donorystės centro vadovo skundą ir nesušvelnino jam bausmės. Įstaigos vadovas įkliuvo prieš 2 metus, kai pardavė užsienyje kraujo plazmą, švaistė įmonės turtą ir apgaulingai tvarkė buhalterinę apskaitą. Lietuvos apeliacinis teismas atmetė buvusio kraujo donorystės centro vadovo Artūro Jono Venslausko skundą ir paliko galioti nuosprendį, kuriuo pastarasis pripažintas kaltu dėl sukčiavimo, piknaudžiavimo ir dokumentų klastojimo.
Jiems skirta 1,5 metų laisvės atimimo bausmė, jos vykdymas atidėtas 2 metams. Atlikus tyrimą nustatyta, kad centro direktorius, pažeisdamas įstatymus, neteisėtai organizavo kraujo plazmos išvežimą ir pardavimą Austrijoje. Iš šios veiklos buvo gauta beveik 2 milijonai eurų. Be to, klastodamas dokumentus, Venslauskas išvengė prievolės gražinti donorų kompensacijoms skirtus daugiau kaip 200 tūkstančių eurų privalomo sveikatos draudimo fondo biudžeto lėšų. Buvęs kraujo donorystės centro vadovas šiemet pripažintas kaltu ir dar vienoje byloje, kurioje jis kaltintas turto iššvaistymu, pasisavinimu ir apgaulingu bendrovės buhalterinės apskaitos tvarkymu. Nuo vakarinį televiziją pristatė naują populiarų kanalą TNT. Tikiuosi, jūs jau spėjote jį išvysti. Tad tiek naujienų šį vakarą, netrukus orai ir likite sveiki. Rytoj Lietuvoje debesuota su pragiedruliais be kritulių. Naktį kai kur plikledis ir nuo 2 laipsnių šalčio iki 3 šilumos. Diena bus 2-7 laipsniai šilumos.